labai labas, Ajau, Simai, Žygimantai ir mano mažoji princesė Izabela. Kai sužinojau, kad jūs mane žiūrite, mano filmukus, čia yra mano mažieji vaikai, kuriuos aš labai myliu, sūnėnai ir dukterėčia. Tai va, mano brangieji, kai sužinojau, kad jūs žiūrite mano filmukus ir netgi sulaukiau Ajaus komentaro, labai labai apsidžiaugiau. Rodau jums savo autobusą, aš jį vairuoju. Važinėjau. Pažiūrėkit, kaip pas mane slidu, kaip ledo arenoj. Ir dar tiesas, žinau, kad dar turiu dvi mažasias gerbėjas, tai Ema ir Jeva, tai Labukas Ema ir Jeva. Labai smagu žinoti, kad vaikai žiūri šitą tetą, kaip jinai vairuoja šitą gražą autobusą. Kaip fainai. Ir dar turiu tris mylimukus, kuriam siunčiu didžiausius linkėjimus, labai pasilgau, labas iš tolimos šiaurės, tai labas Orestai, labas Nojau, labas Austėja, mano trys dar vaikai. Lina, jūsų pasilgo. Sniegas, ledas, plikledis, įdomi labai žiema. Šiuo metu pas mus iš lango plus 7. Keista, žiauriai, šiauriai plus 7. Aišku, man tai gerai, aš net ir jaučiuosi normaliai jau, bet be striukių, be paltų, jau vieną bliuską, fainai, man patinka. Šiluma kaulų nelaužo, jaučiuosi gerai. Tai va, šiandien labai daug ko kažką parodyti neturiu, kelias tas pats, dangus tas pats, šiaurės pašvaiščių nėra, nes apsidiaukė, žmonės palapinėse gamina maistą, aš jiems padėjau, užkūriau laužą, jie ten tegu sėdi. Parėjau į autobusą ir sužinojau tokią naujieną, kad šitą mersiuką, mano mersiuką, mylimą mersiuką, iš manęs jau paima ir aš rytoj vairuosiu jau setrą. Kas šiame mersiuke yra mergaitė su puoduku. Ir žiūrim, kas būna, kai jį paspaudė. Ogi jį paspaudus, iš karto atsiranda mergaitė su puoduku, su kavyte, kavos. Rašė man vienas berniokas, sako, ar gali parodyti, kaip tu vairuoji šiaurėje ekstremaliom situacijom. Tai atsakymas negaliu, nes tuomet man reikia profesionalios filmavimo komandos, kurie galėtų tai užfiksuoti. Bagažinės yra tokio didumo, kad kaip visas kambarys mėgamasis gali sėdėti ger kavą savo ir niekas tau netrukdo ir nebaišo ir iš vis lovą gali pasidaryti. Šiandien jau pravažiavom 450 km Norvegijos. O tokiais vakeliais, vingiuotais zigzagais, serpentinais gavosi apie 7 valandas vairavimo. Auroros nepagavom, nes yra apsiniaukę. Nepasisekė turistam, bet pasisekė Linai. Toksai lengvas apšilimas prieš miegą, nes pavairavo 7 valandas truputėlį akytės išvarva. Ir nebesilankstų niekas. Norisi mankštos, kad arba masažisto gerą, kad pratampytų visą raumenis, kad ištampytų. Nu, žodžiu, va, ir va, ir neradom auroros. Išlipsto į mano visi berniukai ir mergaitės ir megot gana. Šiandien pasirodymas baigtas. In the skies and in the sand. Designer of world, ain't nobody understand.